trūko jėgų ketvirtam kėliniui. Tiekom. O apskritai rungtynių planas žaidybinis pavyko įvykdyti? Na, iš dalies pavyko, bet ketvirtam kėliniui praradom rungtynių kontrolę. Sakykim, žinojom stipresias pusės, kad Dzūkija bėga visas 40 minučių ir kaip sakau, paleidom galę kontrolę ir subėgo mum greito ir be galimybės apsiginti. Pagrindiniai konkurentai dėl vietos atkrintamosiose, būtent Dzūkija, dabar jau dvi pergalės skiria. Dar nesudėsit ginklų? Žinoma, kad ne. Dar liko daug rungtynių ir tikrai kausimės dėl pergalių.